Blembački pradėjau filmuoti, kada jau lietus baiginėjo slyti. Žodžiu, įdomi dienelė. Tai saulė, tai lietus. Dabar va saulė šviečia. Nepasakysi, kad bloga diena. Tada sakytumėt, ko tu čia ilsiesi, bet kad rodė orai, kad pils šiandien lietus visą dieną. Nu, taip ir buvo. Ryte labiau, dabar jau pietus, tai ilsiuosi savo, sėdžiu prie kompo. Mano rankšluostukas pralies ir dabar jau džiūsta, visai neblogai. Jo, tai biškį čilinu prie kompo. Dar nuo vakaro matau žarijos šiltos. Vakar čia pakurščiau. Bet jo dar. Dar šilto. Įdomu, ar šį vakarą kurs. Bet jau šį vakarą tiek nenaktinėsiu. Va, pavalgiau pusryčius, dabar desertas. Biški muzikytės klausau. Dar tam tikrus bauthauso statybos sprendimus derinam irgi. Ten benzino bakas, panašiai visoks šildomi kabeliai, plūdės, nu visokie dalykai. Nes vis tiek mes čia kaip juokiamės su Renaldu, kad jo realiai statom ne tik namą ant vandens, bet tuo pačiu kaip ir katerį, nes tas namas plaukios, turės savo variklius ir panašiai. Tai galvas, kad turi kaip karkasinį namą statą ir tuo pačiu kaip katerį statai. Bet šiaip daugiausiai turbūt iššūkių tai yra visa elektrifikacija. Tai Dainių tenais ir Dainiaus bičiuliams yra biški galvos skausmo, nes bauthausas turės ir 220, paskui kem 8, 24 ir 12 voltų. Ir tos visos sistemos kaip ir turi daugiau mažiau vienu metu dirbti. Tai kad nesudegtų ir panašiai visokie saugikliai, inverteriai. Žodžiu, daug dalykų yra su elektra, bet turėtume susitvarkyti. Jo, sakyčiau, fainiausias Holiday Parkas, kokiam buvau. Ir jaukus, ir šviesos, su rozetės pritaikyta patogiai. I don't want to sit around and wait. Thin, thin skin of underwater. Is this really happening? Stay silent, you don't mind. Happiness a dollar size to you. What about not stealing anyone's time? Anyone's time. Atėjau iki pakrantės. Dar biškį maistą apsipirkau. Prisilekiau su dviratuku. Viena tik parduotuvėlė, tokia degalinė yra čia miestelė, tai radau kiaušinių pieno, pasiėmiau arbatos jodos. Šiandien turbūt paskutinis laisvadienis kelionės. Aš manau, turbūt, kad nelabai daugiau kažkur ir bus ir ar reikės tų laisvadienių iki finišo. Nes ką liko dvi dienos iki šiauriausio taško ir tada kokios penkios dienos iki namų. Taip grubiai. Debesėliai nuplaukė tolyn. Tai turėtų rytoj dar gali lyti, bet tokie jau trumpalaikiai, tik tais dušiukai. Neilgai. Tai kaip ir paskutinis laisvadienis toksai. Bent taip nusimato. Sometimes.
Čia nais prieš kelias dienas pastebėjau, kad toks yra neblogas įtrūkimas padangoj, bet žiūri, biški prasiplėtė, turbūt gavo dar akmenukų. Nu, matosi, įtrūkimas toks neblogas. Kažkur gavo. Ir tenais viduje dar yra kažkas. Matau, kaip pabandyti su pincetu ištraukti. Bet jau, matot, dyla padangėlė stipriai. Dabar, jeigu gerai paskaičiavus, tai... Aš su šitom padangom, nu, kai man surinko dviratuką, tai aš pasidariau testą apie 300 km gal suvažinėjau Lietuvoj. Tada 10 037 km Indonezijoje. Tada dar keli išvažiavimo Lietuvoj buvo trumpi, po keliasdešimt km. Ir čianais 7 800. Tai žodžiu, jau šitos padangėlės turi daugiau nei 18 tūkstančių kilometrų. Ir jo, tai visai logiška, kad nusidėvėjimas yra. Pabandom ištraukti. Čia pincetai labiau erkiams skirti, bet pasiteisins ir padangom. Akmenukas. Atrodo. Mačiau. Skylė rimta. Beveik iki kameros. Nu, dviračių padangos. Paskui su laiku biškiu susitraukė. Tai mažiau rizikos, kad kažkas į vidų vėl lys. Bet jo, čia toks tai stipriausias prakirtimas ant šitos padangos. Yra panašus, bet ne toks. Čia toksai varėžis būta. Kažkokio gal. Sunku pasakyti. Čia naisvo kažkoksai gilesnis. O. Čia jau stiklas. Jo. Bet dar vienas yra. Tai šitas jau toksai senesnis. Kelių mėnesių, man atrodo. Bet taip šonu slydo ir prapjovė. O daugiau kaip ir nieko. Operacija atlikta. Nu, mažylis. Geras dviratis. Rida 18 tūkstančių. Neblogai. Nu va, vėl užkūrė židinuką. Super. Išsikepiau baltos kiaušinienės. Turiu dar batoniuko. Kadangi galėjau, tai neturėjau, tai miškį pridegė. Tai pasiskrūdinsim. Turėsim pusiau vakarienę. Bet dar turiu 6 likusius kiaušinius. Turiu uogienės, biškį pieno, sūrio, saliamio. Nu, bus gerai. Jokių prieskonių, nieko. Čysti kiaušiniai. Sviesto neturiu, tai nepatepliosiu. Bon apetito. Prie žilinuko. Super. Arbatėlės va pasidariau. Litriuką. Visko. Pasistiprint. Buvo per teliką lenktynės. Žodžiu, zelandietiški reikalai.
gavau čia klausimų iš keletos savo sekėjų. Klausė, ar esu kritęs su dviračiu. Kaip supratau, kritęs važiuojant va taip jau su bagažu, pilnai pasikrovius, tai kaip ir ne, nėra tekę, kad kažkaip, kaip tik, kai dviratis yra sunkesnis, pakrautas priek ir gale, tašim, tai jisai stabilesnis yra. Man, pavyzdžiui, va dabar važiuojant dviračiu tuščiu, be daiktų, tai jisai man kaip tik visas dreba, žodžiu, nesaugiai jaučiuos, nes atpratęs. Nes vis tiek, kai tu su svoriu važiuoji, tavo kūnas labiau įsitempia ir tu būni pripratęs didesnį svorį taip valdyti. Tai taip, kad krisčiau nėra tekę kažkaip. Viskas saugiai gaunasi. Ai, dar klausė, kodėl virš tų medžių nepakėliau dronų. Nes negalima ten skraidyti, šiaip yra ženklas, kad jokių dronų, tai todėl ir nenorėjau ten dar rūstybės susitraukti rangerių kokių. Todėl ir nekėliau dronelio. Sutemo. Viskas, eisiu miegot. Vėjas nurimo. Lietus jau dingo. Nors nėra giedras dangus. Tai, bet gal nelis. Iš kitos pusės, kai nėra giedra, žinai iš karto, kad bus šilta naktis. Dabar nėra šalta, koks 15 gal. Einu pasiemu kompiuterį. Ir grįžtu į palapinę. Jo, dar gavau vieną klausimą iš moteriškė, sako, kodėl neturi rūbų neperšlampančių, tada per lietų nesušlaptum kiaurai ir viskas būtų gerai. Na, aš turiu neperšlampančius rūbus, bet visi neperšlampantys rūbai irgi turi savo, sakykime, laiko limitą. Nėra taip, kad kaip cerata. Sienu telefoniukas pasikrovė. Židinukas baigia irgi kurentis. Tuo prasme, sakyčiau, tikrai kempingas 10 balų. Viskas paliekama visą naktį, gali kurenti židinį kiek nori. Jokių tenais, nežinau, kažkokių vaikiškų ženklų tą išjunk. To nedaryk, tas užrakinta nuo tiek valandų, visiškai to nėra. Viskas labai taip organiškai, fainai padaryta, kad kaip suaugusiems žmonėm. Aišku, yra va kameros, viską. Bet jo, tiesiog lyginu su kitais holdy parkais, kur ten, sakykime, tas pačias malkas gali vos ten ar... Net ir apskritai turbūt ne vienas holdy parkas neturėjo židinio. Va čia reikėtų pabrėžti. Jo, esu buvęs keliose restoranuose, kurie turėjo židinį, bet kai buvo kempingas, tai ne. Tai vienas dalykas, antras dalykas, kad patys klientai gali tą židinį prižiūrėti, tai irgi labai smagu. Ir kad tu gali naudotis ir virtuvę, ir visą šitą poliso zoną, visas 24 valandas, tai irgi ne visur taip yra. Tai 10 iš 10. Ir kitas dalykas, o kaip kitur, kitose kempinguose, ten kažkokie ženklai, ten to nenaudot, ar ten būtinai ištraukite iš rozetės, išjunkite. Nu toksai, kur atrodo visur ekstra kiekvieną centą bando sutaupyti. O čia tiesiog kempingas, kur šviesa pleškina visą naktį, gražiai švietimas padarytas. Net tūlike. Visą parą. Radijas kala. Ta prasme, ant kiek yra, nežinau, ar tai požiūris pačių kempingo savininkų, ar, ta prasme, visai kitoks požiūris yra. Tai tas labai irgi fainai. Tai vat, o grįžtant prie klausimo dėl tų neperšlampančių rūbų, tai sakau, jeigu turėčiau užsidėjęs ceratą kokią, grįna tokį ploščių, tai jo, kaip ir tada nepralytų manęs visiškai. Aišku, nežinau, kiek būtų patogu su juo minti.
dviratį, bet kitas esminis dalykas, kad taip, tu gal ir vandens negauni iš išorės, bet atsiminkite, kad aš pats tai minu ir prakaituoju. Tai po kokio gero pusvalandžio valandos su tokiais ploščiais realiai iš vidaus tu visų savo prakaitų sušlapintum visus rūbus, maikės, džemperį, striukę ir visas šlapės būtum iš vidaus ir realiai jokio skirtumo nebėra. Ar tu nuo lietaus sušlampi visas, ar nuo savo prakaito. Tai tas išgarinimo momentas irgi jis yra labai svarbus. Ir visi tie neperšlampantis rūbai, taip jie yra neperšlampantis tam tikrą laiką. Jie kiekvienas turi savo tą išgarinimo lygį drėgmės. Tai, nu, batai, kelnis, mano striukė, valanda, dvi su pusė ir aišku, atitinkamai nuo lietaus stiprumo. Ir galiausiai vis tiek viskas peršlampa. Bet jeigu aš būčiau su tuo pačiu ploščium, aš po 2 valandų visas irgi būčiau šlapęs nuo savo prakaito. Tai kaip ir tas ant to. Ką, grįžau prie palapinės. Eisim miegot. Ilsėtis. Rytoj minimas. Šiaip neblogai pasilsėjau, gerai privalgiau. Dar liko kiaušinių, tai va rytoj pusryčiam bus liuks pasikepti ir tiek turbūt kažkokių dar specifinių klausimų labai negavau. Jeigu turit kažką paklaust, tai galit šiandien komentaruose parašyti, paskaitysiu, kas bus įdomesnio, atsakysiu. Aišku, daug tokių pasikartojančių klausimų, kokia kita kelionė ar dar kažkas. Tai tokių jau neatsakinėjau, bet jeigu kažkas būna tokio įdomesnio arba nestandartinio, tai tada stengiuos atsakyti ir man pačiam įdomu ir patinka atsakyti. Tai vat, viskas, einu miegoti, čiučialiulė, ačiū kad buvot, ačiū kad žiūrit, iki rytojaus. Happiness of dollar signs to you.